Labas rytas, labana, labas vakaras. Dar viena diena, dar viena nuotykiai. Jau žiema, draugai. Gruodžio pirmoji diena, jau antrieji metai, kai filmuojame žiemą. Visai neblogai, bet 10:09. Pradedam, draugai, savo dieną. Būdam laimingi, šypsomės daug ir tai. Šis epizodas bus visiškai pilnai su mikrofonu, papildomu ta prasme, o ne su telefono paprastu. Todėl žiūrėsime, koks bus garsas, žiūrėsime, ar bus klaidų ir matysime. Jei viskas bus normaliai, reiškia, kad bus labai gerai. Naujai gimęs. Čia į kaimą reiktų nuvažiuoti, bet aišku, pirmo reikės atsiprasivežti iš mokyklos, kiek žinau, nes mama dabar važiavusi mokymus ten ir panašiai, todėl niekas negalėtų parvežti, todėl pirmiausiai ją parvešime, tada kažkur kitur varysime ir kažką kitą veiksime. Reikės dabar jį parašyti, sužinoti, kiek pamokų, nes pamiršau paklausti. Man reikia 6 pagal idėją. Dabar važiuojame vėl sesės pasiimti iš mokyklos. Nepasiimsime, grįšime namo ir tada važiuosime į kaimą. Bent jau toks yra planas. Pusto. Dar daugiau visko išpėjo, bet jau pastarąsias 2 dienas sakė, tipo, kad jau veža viską. Šį kartą užtvert. Nu, aš tikrai nebrizikosiu šokti šį kartą per štvorą. Paksiuka! Simas, aišku, nevažiavo lievai dėl to. Būtume dar gal kažką sugalvoję, net čia gal ir Honda užsikūrę būtume prasnešę, bet kaip vienas, tai aš tikrai nerizikuosiu. Čia dar pripjovė viską, išvertė, paliko šitą eglę, paliko va šitą medį. Praeitą kartą buvo išpjauta viskas čia, dabar išpjovė verčia žiauriai daug visko, kaip matote. Tuščia. Poras grinai primena jau tikrą gerą žiemą. Oi, kaip šlapė, miesto batais vaikštau per purvus. Jau kažkaip susitaikiu, pirmą kartą buvo labai žiauru, bet šį kartą jau kažkaip jau toks relax mode. A dabar tokia man mintis kyla, įsivaizduokite, jei Aivaras būtų gameris ir darytų gaming video. Taigi, tai yra Watch Dogs 2 žaidimas. Šiuo tas žaidimas yra taip hakinimas žaidimas, šitas man visai tikrai neblogas, va pinigus visų hakinam. Nuo GTA 5 žiauriai skiriasi, grafikos atžvilgių, valdymo atžvilgių, viskuo, bet tai nėra GTA 5 atžvilgių, bet bent jau San Francisco miestas padarytas, tai visai neįtikėtina, ta prasme, kad bent jau ne kažkoks paprastas nežinomas arba tas pats per tą patį, dėl tai yra bent jau pliusas. Bet šiaip jau jums pavyzdžiui patinka taip, kad aš tiesiog žaidžiu, sakykim, žaidimus ir kalbu, galėsime kartais padaryti tas irgi tokias laidas specialiai, bet kaip ta prasme į atskirą video, kad nedaryti ten, sakykim, vlogą, nes daug kam manyčiau nelabai patinka tokie dalykai, nes blem, nu, žaidimai tikrai ne visiems patinka. O pas mane bendruomenė tikrai yra įvairi, todėl yra ką veikti, kaip manyčiau. Ką kaime galima veikti? Sugalvojau vieną tokį dalyką, tokį kaip vieną aliuminį eksperimentą. Kas bus, kai susprogdinsime saulės bateriją, ta prasme, kuri yra skirta telefonui pakrauti ir panašiai. Paimsim paskutinę savo dubum, kurią turim, taip uždėsim, sutvirtinsim. Dar vienas eksperimentas ir jis labai greit prasidės. Kai matote pilnai pakrautą baterkę, filmuojam su tą kamerą. Galbūt tai vaikiškas dalykas ar kažkas tokio, bet svarbiausia yra pačiam mėgautis daryti tai, kas patinka. Ir aš noriu tiesiog jums kažkokį tai perteikti entertainmentą lengvą ir va kaip greit pakalbėjau. Ir tiesiog pats pasimėgauju savo dieną ir prisimint senus laikus, kai tiesiog vaikščiodavau, filmuodavau su kamera, darydavau nesąmonės, tai va. Few moments later. Nenuvilk manęs, nu. Tipo reikia taip imt gniūštę dabar ir sugadinti viską. Nes aš bent jau turiu kamerą savo pasimt. O. Galėtų sprogti. O, yra. Bet kai dėjo, jūs dėlė tikrai nesitikėjau, kad taip garsiai būtų. Kas gero liko? Tai ką, tipo, batarkė nesproksta? Pram gavau sproksį batarkę, dar papildomai bus efektas kažkoks. Saulės baterija. Eksperimentas gavau nepavyks, bet jis dėl to pavyko. Ir dar taip nuotykiu, ta prasme, nes grinai čia rizikavau belia kaip taip uždegdamas bombiuši. Bet nedarykite to namė, nes tikrai nesaugu. Įdomi, batarkė įdomi. Ežeriukas tai nesikeičia. Kitoks oras tai automatiškai taip pat jis ir būna. Galima įsmaudyti tenai. Toks bairis sakau, kurie man juoka į kelią, o jums čia jų nieko nekelia vapšė. Ir gaunas toks krinžas belia koks manyčiau, bet man vis tiek kažkaip linksma ir tiek. Vandeniukas šiltas. Ta prasme, palyginus su praeitu kartu, čia tikrai dabar tikrai šiltesnis. Kodėl? Todėl, kad oro temperatūra nėra labai aukšta.
Žiūrėkit, garsas vėl atsirado, ne? Tikėkime, kad atsirado. Buvo taip, kad įrašiau pabaigą, pakalbėjau 2 minutės, viskas namai, linksmai, viskas gražiai ir taip. Kelsiu, jau eksportuosiu, viskas bus gerai. Jo, pasižiūriu. Audio failo, ta prasme, nėra tik tai garsas. Reiškia, šitas sudarniavo, todėl kažkas buvo. Galbūt pilnai neįkišau, todėl taip gavosi ir kažkas tokio žodžio. Problema viena yra iš šitų. A taip apibendrinus visą mikrofoną, kai sudėtinau visą epizodą, tai labai daug pašalinių garsų jis renka, todėl lauke filmuojant jis netinka tikrai dėl to, kad klausiau ten, kur lauką kalbu, ta prasme, ten tylu, šiaip viskas gerai, ten gali kalbėti. Jei būčiau rašinės be to mikrofono, būtų viskas normaliai gerai girdėsi, o dabar su juo jisai ėmė garsą traktorius, kuris dirbo labai toli ir labai sukėlė daug triukšmo. Aš apizduoti dėl to labai atsiprašau ir taip, sakiau šiam, kad visą dieną filmuosime su juo, bet pabaigą nufilmuosime be jo. Tiesiog, kad suprastumėt visus skirtumus ir panašiai. Tai va, diena baigta. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime draugai rytoj su kitu epizodu ir su kitais nuotykiais. Pabaigai galiu pasakyti tiek, kad rytoj, tai yra šiandien, kai žiūrite, jei žiūrite tada, kada įkelta, būsime komikone, jei tenai būsite, galbūt susitiksime, arba ne, matysime, todėl iki rytojaus, draugai, o taip, būkit laimingi, džiaugtis gyvenimu, šypsokitės taip, kaip šypsis krilinas, nes krilinas yra geras žmogus, ir jūs būkit kaip krilinas, ne, iki, yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Iš antrą kartą, nežinau, pabaigą pavyko geriau, gerai nufilmuoti, kaip pirmą kartą nufilmavau, na bet niek, tai va, draugai. Viskas kaip ir gerai. Ir susitiksime rytoj. Peace. Klasiai, atiteko VIP kvietimai į tavo ką tik minėtus ir mamą apdovanojimus, ir 27-ąją radio centro gimtadienį. Kokiame mieste gyveni? Ukmergėj. Ukmergėj. Kokia čia mokykla, kokia čia klasė? Prisistatykit patys. Mes esam iš Ukmergės Antano Smetonos gimnazijos, abiturientai iš ketvirtos klasės. Wow. Kitiems žodžiu noriu sakyti, gyvenimo